Tau padėlų reikia? Ну, вот на дура толем. Tik laikyk kamerą. Gerai. Labą vakarą, dar kartą visiems susirinkusiems Lietuvos dailininkų sąjungos Panevėžio skyriaus galerijoje, Šį vakarą yra tikrai džiugu ir miela sveikinti su visais, nes aš matau, kad mes esam draugų, bičiulių ir malonių pažįstamų apsupti. Andrius Kuliūnas šį vakarą mus čia sukvietė. Ir galvodama, kaip pristatyti parodą, manau, kad nėra kaip pristatinėti, juk mes vieni vėl mažiau ar daugiau jį pažįstam. Ir tiesiog galerijos yra dažnas svečias ar dažnas galerijos šeimininkas, nes dabar yra 14 personalinė paroda ir aš suskaičiau 9, ir buvo aš paskutęs 9, buvo taip pat pristatytos galerijos 20. Aš galvojau, gal pats Andrius pasakytų, kokios yra tavo parodos įsimintiniausios, arba... Nu, šiaip jau, tai savo tą parodą padaryti, kad
būtų daug vaizdų. Vienas komunikas atveju datavimas, kaip kokio gerumo atskaitos taško, kiti irgi susiję su kokio pasaulio gėrio, blogio, tokio buvo idėja, kad yra būtų. Nedaryk tokio galimybiško gėrio, tiesiog tos visus vaizdus paleisti kartu, kad jie vienas kitą pildytų, gamtų, kad jis savo sakau, kad technikas atitiksi namus, išrakuojant iš tų projekcijų padaryti lengviau kokios norus, kur yra kūrinas. Tada pagrindinė, kad tris mėnesius, kad jau reikuoja per mygdę, po to vienas pasakas. O šiaip parodė, kad mes yra savo mamai, tėvus, kurio toli mamos šio pasimėgimo naktinis ir draugam. Mokytojai buvo išėjo, kad gyvenimas. Ir tiek, ačiū draugam, ačiū. Ačiū tau, kad jis grįžti su šitą dalyką.